Sveiki, berniukai. Architektų gatvė pastebėtas keistai manevruojantis žydras Opel Corsa automobilis. Valstybiniais numeriais CRS006. Kas arti, nuvažiuokit, patikrinam. Žydra Corsa, už vairo Corsalis, Gamora iki Max, ei, čia gyryžas iš salės. Tyliai spoksu į panelės, pravažiuodamas, linguodamas, kelnes slepia stačio nenaudota, nors norėtų bent minėto, bent iš minėto, ar mėtų paketo pigiau ir nepavyks, brolau, negausi, žinau, eik tu sau. Palieku trečią vietą, kaušę tau, o pats jungiu mirgalkės ir varau pasnau, gerai stok sunau. Dokus ir technikinė parodai apsirūkęs kaip urodas gandžia basikas. Kiek taisyklių pažeidimas, tavo tekstai repų įžeidimas. Tu gal iš Lazdynų, na o man tai kas? Pasirėsi tris paras, pasikeis mąstymas. Tau neteks suskurti, o šokti gimnastika. Dabar tave dubasinu, išlydau taip kaip plastika. Keista, kad zooparke išaugino asilą. Masinis, tuščia garbis, zonai manomas, būsi kaip sargis. Bipui briot, aha, čiūjų nutarkim. Vienas be pažįstamų, tave pažindu penktame PK. Kas ta tavo Corsa prieš mano pika? Dėdų spyną, išmetu raktą, tegu tavo galva, linksi pagal mano taktą. Vienas, vienas, du, skambinkit atjūdu, asilų svejų, iš Lazdynai zų. Vienas, vienas, du, skambinkit atjūdu, pažadu, nebematysite tokių, jo. Vienas, vienas, du, skambinkit atjūdu, asilų svejų, iš Lazdynai zų. Vienas, vienas, du, skambinkit atjūdu, didelių greičių, lauk tave siunčiu. Čia nebe tabu, čia farai, girtos drakės ir fanarai, jei uždaro, tai ne parai, vieną nakčiai nuotykiai pravalai tavo. Išsodinčiau visą šeimą, tik kad blėt vaikų pridirbęs, kad net nesimato galo. Padarom gal taip, tu paauglys, aš patrulis, aš repas, tu pitbulis, ringis pydaras, tu ar gražulis. Labai gražu žiūrėt, kai guli ant kapoto, rankos surakintos, kaip ir krūtus klipus rodo. Taip jau būna, kad nesiseka urodam ir apie Lazdynų hebra, nebetulkink proto. Nes LT rašo, tu rūkai, lukulė pasivaikščio tiesiai, tu kryvai, kai būstų vesterno žirgai tau asilai. Ei, ar dar ilgai laikysi būrę nulį? Rašė, darė, kūrė, vardą, taip ir mokai kūrė. Tavo kieme ant bangos plika galva pas mane rokeriai. Dėl to aš su plaukais, o tu darais kaip Mr. Proper. Mano flow ir tavo flow kaip reikas ir gaugau. Dabar kai pagavau, iki gyvos galvos pasodinau. Dėjau ant tokių, gauni 11-2. Nepaliksiu čia tokių, garbė žodis pažadu. Vienas, vienas, du, skambinkit atjūdu, asilų svejų, iš Lazdynai zų. Vienas, vienas, du, skambinkit atjūdu, pažadu. Nebematysi ten tokių, jo. Sužalojimai gali būti sunkūs, todėl pareigūnai paguldo jaunuolį į stabilią padėtį ant šono ir laukia atvykstant profesionalios medikų brigados. Išnešėme mes jį į lauką, paskui jis tapo agresyvus, pradėjo priešintis, buvo uždėti antrankiai ir kolegos nuvežė į Lazdynų ligoninę.